23 metais Elonas Muskas per dieną uždirbo 354 milijonus dolerių. Tai man labai įdomu, kaip gyvena turtingiausias pasaulio žmogus. Ir darau savo iššūkį visą savaitę. Gyvensiu taip, kaip Elonas Muskas. Lekiam. Ohoho! Gersim kolą. Atėjai, stop. Mane dubasina. Vadovausiuosi jo rutina. Netikiu, kad man tai padės uždirbti tiek daug pinigų, bet man tiesiog įdomu. Ir pasidalinsiu su jumis, kaip man sekėsi. Tai bus neįtikėtina patirtis, nes noriu sužinoti, ar man pavyks išlaikyti produktyvumą ir efektyvumą, dirbant po 16 valandų per dieną ir laikantis jo dienos rutinos. Ar galėsiu išlaikyti kūrybiškumą ir energiją lygiai taip pat, kaip Elonas Muskas? Na kągi, pažiūrėsim. Taip, 6:20, laikas keltis. Buvo atsibūdęs ketvirtą ryto, bet kaip atrodo, šiandien ilgiau miegojau, bet pasižiūrėsiu, kaip bus antrą naktis jau. Jau nuo 11 valandų miegojau, tai dabar nueisiu 12. Nu ir tai, kol pasieksiu Elono Musko, tai apie 12 pirmąjį sainą miegojau. Kiekvieną rytą Muskas pabunda apie 7 ryto ir miega jis po 6-6,5 valandos. Jisai žadėjo, sakė, kad nori miegoti mažiau ir paskui bando išsiaiškinti, kodėl jisai tiek mažai miega. Tai viskas priklauso nuo genetikos. Tai kadangi jis baina miegoti mažiau, bet tada nukentėjo produktyvumas. Man 6 valandų nepakanka, man visą laiką reikia biškį daugiau. Tai kadangi šiandien pirmą dieną, tai dar jaučiuosi visai gerai. Ir rytais jisai valgo omletą. Tai vat išsikepsim omletą ir pakramtysim šiek tiek. Ne pats sveikiausias maistas. Nežinau, ar Muskas valgo dešrelės. Ojojojojoj. Ramba, kas čia? Pasisekė. Rytais Muskas valgo omletą, kai spėja, nes dažnai jisai nespėja. Jeigu nespėja, jisai praleidžia pusryčius. Kas man tai idealiai tinka, nes aš pusryčių nevalgau, bet šiandieną esu priverstas valgyti, nes bandau gyventi kaip Elonas Muskas. Nežinau, ar jisai tokį omletą valgo. Na, aš jį pasigaminau dabar, seilės man bėga kaip ir atrodo gerai. Ką nori? Turi visą raikio šalia draugelio, kuris pastoviai tikisi, kad kažkas man iš burnos užsidė. Pasisekė ir kartais iškrenda. Užėk, parodysiu tau savo kanalo, gavom ką tik Media Kit, nerealiai gražiai padaryta, tai dabar vertinu žodžiu, priminėjų darbus, neblogai atrodo, neblogai. Nu, o dabar pakalbėsim apie time managementą, kaip teisingai suvaldyti laiką, kad nereikėtų iš dviejų telefonų skambinti ir tiek daug problemų spręsti vienu metu ir kaip apskritai teisingai elgtis su laiku ir ką daro su tuo Muskas. Tai Elonas Muskas turi tokį vieną savybę, kaip jisai tvarkosi su laiko valdymu, jisai turi tokią taisyklę, jeigu pavyzdžiui kažką daryti, nu, žiauriai ten bateriai kasėdė nenori kažką daryti, tai jisai turi 5 minučių taisyklės. Jeigu atsisėdu, padarau 5 minutės, po 5 minučių neatsiranda noro daryti, tai aš metu tą darbą ir nebedarau. Dažniausiai būna pradeda daryti, atsiranda įsivažiavimas ir tada tu jų tą darbą gali ir ilgiau daryti ir taip toliau. Svarbiausia, kad būtų pradžia, nes dažniausiai mes nepradam, nes nežinom darbo galutinio darbo rezultato, galvom, kad darbas per didelis, neaiškiai galutinė užduotis ir daug taisyklių. Tai aš turiu naudoju tokį pomodoro principą. Pas man yra extensionas, prasisiunti toks yra marinara. Čia gali nustatyti kokį tu nori, pasidarai opcijas ir gali nustatyti, pavyzdžiui, pas mane yra 90 minučių nustatytas laikotarpis, kur aš dirbu, tada darau trumpą pertraukėlę 10 minučių ir paskui ilgoji pertraukėlę 30 minučių. Aš bandžiau po 25 minutės daryti. Fokusui, koncentracijai ypatingai svarbu yra turėti ilgesnį laiko tarpą, kur aš galiu pilnai sufiksavęs. Telefoną išjungiu, garsą visiškai išjungiu, atjungiu visus pranešimus ir kai darau pilnai koncentracijos reikalingus darbus, darbuojuosi kompe. Tai va. Tai pabandysiu Musko strategiją. Kai Muskas daro tos 5 minučių taisyklės, jis daro su tais darbais, kurie nesinori jam daryti. Ir pas mane yra tas pats. Aš dažnai darau taip, ateinu sekmadienį ir susirenku visus darbus, kuriuos per savaitę nepadariau, nes tada ramybė, tyla, nieko nėra ir tada pradedu nuosekliai intensyviai vat, būtent tos darys buhalteriją, sąskaitų apmokėjimus, e-mailų atsakymus, sprendimus, kur reikia sugalvoti. Ir čia viena dalis, ir antra dalis yra apmąstymų, strategija, plano ir taip toliau kitos savaitės planavimo. Naušinė yra pas mane įvairių darbų sąrašas, kuriuos aš turiu padaryti, esu susigrupavęs, susidėliojęs pagal Notion, įtrauksiu ten darbus, kurie man nepatinka ir pabandysiu panaudoti 5 minučių taisyklę. Dažnai būna, kad tas 5
5 minutės, pavirsta į 10-15 ir tu padarai daug daugiau darbų negu tikėjaisi. Nes energija labiausiai atima ne užbaigti darbai. Einam su manim. Dar Maskas turi crazy taisyklę. Anksčiau jisai mėgdavo miegoti ofise. Einam pažiūrėsim, kaip mano pufikas, kur aš mėgosiu galbūt. Reikia išbandyti, kaip jisai gulisi. Aš žinau, kad čia labai nepatogu yra. O, my God. O, visai šiaip patogu, šiaip visai gerai. Bet ne, bet visą naktį taip gulėti, kažin ar išvis. Bet aš turiu stebuklingą sprendimą. O tas sprendimas yra čia, galima atsigulti. Opa, ir esu ne vieną kartą jau mėgojęs, kai kitam ofise buvo. Kaip gerai. Viskas. 3 hours later. Jeigu reikės mėgoti naktį ofise, tai šita vieta puikiausiai tam tinka. Nu, Elonas Muskas kiekvieną vakarą grįžta namo labai vėlai vakare ir jisai skaito knygas, žiūri anime serialus. Jo mėgstamiausias yra Death Note ir Evangelistas. Šitų nežiūrėsiu, bet žiūriu irgi anime serialą, Fantheon vadinasi. Labai geras serialas, tarp kitko, apie mūsų ateitį ir kas laukia mūsų pasaulio, kai mes susijungsim žmonės susijungs su kompiuteriais. Tarp kitko, Muskas labai stipriai dirba su Neurolinku. Aš bijau, kad ta ateitis ateis greičiau, negu mes visi galvojame. Bandysiu vadovautis taip, kaip Muskas vadovaujasi, bet nežinau, kaip man pavyks, nes jisai einame tik pirmą nakties, o aš einu mėgo 10 vakaro, tai bus įdomu. Rambo man palaiko man kompaniją ir kartu dabar žiūrėsim, bandysim datraukti iki 11. O kadrą padarė. Taip pat eisiu pasimsiu knygą paskaityti. Masko knygų sąrašą irgi pridėsiu, paskui parodysiu, ką Maskas skaito. Aš labai daug skaitau ir grožinės literatūros. Fantastiką ypatingai mėgstu, kaip ir Maskas pas mane knygų, aš patiek esu. Aš perskaitau ir aš atiduodu iš karto. Tai va, bet čia yra tas knygos, kurios aš periodiškai prie jų grįžtu. Ir yra sudėliotos į segmentus. Kai kurios lietuviškai, čia rusiškai, čia labai daug angliškai yra knygų. Kai skaičiau apie pardavimus, kai turėjau pardavimo komandą, kai dirbau įmonėj, vadovų didelėje kompanijoje, tai va, viskas buvo apie pardavimus, kaip, pavyzdžiui, kaip koučinti pardavėjus į čempionus. Ja, labai labai geros knygos. Na ir tada antra dalis eina čia apie šeimą, apie vaikus. Kadangi turiu dukrą mažą, kaip su dukra ten tvarkytis. Na, šitą klasiką turbūt Makiavelė turėtų visi vadovai perskaityti, labai gera knyga. Kaip valdyti žmones ir neleisti, kad jie ant galvos tau užliptų. Na ir čia aišku visokios čia apie stoicizmą, irgi labai gera knyga yra. 6 minučių dienoraštis, vat superinė yra knyga, labai gerai mintim ištyrėti. Yra žinoma dėmesingieji, nes šita knyga yra fantastiška, nes čia yra šiuolaikiniam pasaulyje, kai mūsų dėmesį bando pavogti dėmesio vagis, kaip susifokusuoti vieną dalyką ir padaryti gerai. Na ir apačioje paskutinės mano knygos, kurias aš dar neskaičiau, kurių turiu prieiti. Šitą, aišku, mes čia biškai padedame šoną, jos nereikia čia labai žiūrėti. Tai va, mano gyvenimas sudarytas iš daug knygų. Aš esu tūkstančius per savo gyvenimą perskaitęs bibliotekoje, esu ne vieną čiumodaną nunežęs perskaitytų knygų. Dabar pats į biblioteką einu, nes nu, taip pigiau ir... Ką? Na taip, šaunuolis Rambo. Padeda man skaityti knygas irgi kartais per daug entuziastingai padeda. Žiūrėk, pas mane yra visą laiką tušinukas, visą laiką žymiuosi. Aš pasižymiu ir pasibraukiu tai, ką reikia. Mes vengiame tiesos, kad šis gyvenimas su visais trūkumais ir sunkumais, kuris toks trumpas ir kurio eigą galime veikti tik ribotai, yra mums vienintelis. Ir va tokias pagrindinės razės aš pasižymiu, užsirašau ir paskui stengiuosi apmastyti. Pas mane yra visur subraukyta. Šitas paskui mintis aš įsidedu savo į naušiną, kai kurias apmastau, iš kai kurių gaunasi istorijos, iš kai kurių gaunasi netgi mokymo medžiaga, kai kurias panaudoju. Nebijokit knygų braukyt hebra, nes tai yra jūsų daiktas, jos nėra kažkokios šventos, jos yra darbas. Po kurio laiko aš pirmiausiai grįžtu prie knygų ir visų pirma, ką aš padarau, aš perskaitau tas vietas, kurias esu pasibraukęs, ne? Nes tos vietos labai sutrigerina. Aš jas pasibraukęs esu ir jos yra, reiškia, man kažkodėl svarbios. Aš dar paraštėse užsirašau, kažkur pakomentuoju ir taip toliau. Kuo vyresnė esate, tuo laikas bėga greičiau. Jis vis greitėja, kol mėnesiai, pasak, kai 8-9 įkopusių žmonių ima lėkti lyg minutės. Ir šiaip aš galiu pasakyti, kad laikas lėka greičiau, kuo tu vyresnis. Kai tau 20 metų, tu atrodo begalės laiko turi, o kai tau jau 46, jau laikas bėga labai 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 stipriai. Tai va, tai periodiškai reikia sau tą priminti, nes mes užmirštame. Dabar yra sunkiausia dalis, nes reikia nemiegoti iki 12 valandos, kaip pilnas Maskas. O aš įprastai miegoti 9 valandą. Po 10:07. Man dar reikia 2 valandas nemiegoti. Tai jau va į dukros lovą, nes žmona jau su vaiku miega. Ir netrukdyti jiems atėjau čia. Nu ką, bus gera proga paskaityti knygų. Nu, nežinau, man tai kreizė, kaip taip vėlai įmiegoti ir neatsikelti. Tai šią savaitę jaučiu bus sunkiausias dalykas neužmigti. Rambo, sutinki? Bandysiu skaityti knygą. Tai vakar nuomė, kad pusė pirmos, atsibūdau 7 valandą, tai visai neblogai 6,5 valandos ir kaip įdomu,
dabar yra antra diena, pakako 6,5 valandos miego. Ilonas Maskas labai mėgsta rytinį dušą, tai sako, man geriausias mintis ir idėjos gimsta ryte duše. Tai va, nors šiaip iš tikrųjų ir man gimsta daug gerų idėjų, kai sinaudai ir tokia vidinė ramybė yra. Varysim į darželį. Vieną rytą Ilonas Maskas veža savo vaikus į darželį ir dabar aš darau tą pačią procedūrą. Šiaip įprastai pas mane žmona veža vaikus dažniausiai, nes aš jau būnu 6 ryto darbe. Bet šiandien miegot nuėjau vėliau, o keltis atsikėliau irgi vėliau, tai pakeičiu savo grafiką ir dabar vežu šitą pilietę į darželį. Tai vat, jinai laiminga. Marija patenkinta, kad tėtis veža. Įžvalgos iš šitos dienos, iš vakar dienos ir nakties, tai tai, kad sunkiausia dalis yra tai, kad reikia eiti ilgai nemiegoti. Aš žinau, kad daugelis žmonių kaip tik labai fainai, galim iki 12 valandos pirmos nemiegoti. Pas mane režimas jau yra 9 valandą į lovą ir pusė 10 aš jau miegu visada. Manau, kad galim taip adaptuotis, nes prisitaikyti galim ir prie vienokio režimo, ir prie kitokio. Tai va, dabar važiuojam į darbą, turėsim daug filmavimo, daug susitikimų, mitų su komanda. Bus labai, labai intensyvi diena ir šiaip po 6,5 valandų jaučiuosi visai gerai. Tai pažiūrėsim, kaip bus po savaitės. Ateik, stok, ateik čia, Marija. Myliu, myliu. Yra ten. Va čia, dabar mojo parai. Dabar mes esame mano studijoje ir o dabar mes esame Los Angeles SpaceX office, kuriame Ilonas Maskas dirba pirmadieniais ir penktadieniais ir skiria tam darbų 40 valandų. Likusią savaitės dalį jis praleidžia San Francisco office, kuriame skiria 42 valandus. Ten dirba su Tesla ir Twitteriu dabar vadinamu X. Taip jisai keliauja tarp tų dviejų miestų ir skiria daug laiko visose darbovietėse. Man labai pasisekė, aš dirbu Vilniuje, vienoje vietoje, man niekur nereikia keliauti. Tai mano yra didelis privalumas. Ilonas Maskas labai daug geria sodas. Yra Cola Light arba Cola Zero. Atėjau į parduotuvę, kad nusipirkčiau kolos ir gerčiau visą savaitę, taip pat kaip Ilonas Maskas. Nežinau, ar man širdis tos ar ne, šiaip kolą mėgstu, bet ne tokiais kiekis, kiek jis. Nu va, tai reikės tokių Cola Zero prispirti. Mano mėgstamiausias gėrimas yra šiaip apskritai Dr. Pepper, bet čia kalorijų bomba. Bet reikės pasiimti Cola Zero. Per dieną Maskas suvartoja 380 mg kofeino. Pasižiūrim, viens, du. Nu va, mes visą šitą ir pasiėmėm. Nešam, pirksim ir gersim kolos. Labą dieną. Turim biškį kolos šiandien apsipirkti. Turi kokį maišelį gal? Nu, atrodo taip, nežinau, kiek buvo, tiek ir paėmiau. Nėra. Nežinau, at visus paėmiau, kiek buvo. Ar reikėtų? Ką? Ar reikėtų? Ne, užteks. Gerai, pasižiūrėsim, kiek čia pas mus susitaupys su stebuklinga nuolaidų kortelė. Opa, žodžiu, nesusitaupė, bet užtat kažką tai gavau, ne? Dėkui. Čia bus gražus vakaras. Vola. Teks tavo žodžiu, Jori, viską šitą temt dabar. Svarbu, kad maišelis atlaikytų dabar. Opa, opa, opa. Eisim dabar gerti daug, daug, daug kolos. Žodžiu, tai dabar reikėtų jau ir pradėti. Žinot, kokia taisyklė yra? Tarp kitko, lifehackas, kai norit, kad geriau atsidarytų, šitas su vienu pirštu paspaudė čia, jisai biškį prikyla gale ir tada lengviau užkabinti yra. Va. So easy, Nu, vanduo geriau, bet tiek jau to. Neturiu popkornų, tai tenka saulėgražom maitintis, bet semkos man labai patinka. Elonas Maskas. Jo mėgstamiausias filmas yra Žvaigždžių kariai, pati pirma serija 77 metų, kaip tik tais metais, kada aš gimiau išėję pirmą seriją. It's an epic of heroes. Jisai labai mėgsta fantastiką. Nu, turbūt nebereikalo, jisai kūrė savo tas kosminius laivus ir nori žmoniją persiųsti į Marsą. Star Warsai man be galo patinka. Atsimenu, man 11-12 metų buvo, kai tai atsirado kino teatre Star Wars filmas. Tai buvo, nu, nerealiai kažkas tai pasaulio pasikeitimas. Tai va, tai čia mes su Ilonu Masku esam panašus. Abiem patinka fantastinės knygos, abiem patinka fantastiniai filmai. Dabar prisiminiau, kad reikia pasižiūrėti jo filmą, jo mėgstamiausią. Tai turbūt pažiūrėsiu visą seriją. Aš apie paskutinės filmus jau nieko nebekalbu Star Wars.
Warsų, ten nėra ką komentuoti, pats viską žinot. Bet pačios pirmos klasika, tai yra kažkas tai nerealaus. Pirmas filmas, kurį jis pamatė kine, tai buvo Star Warsai. Atmosfera, tamsų, ekranas didelis ir kokie efektai nerealūs. Tai žodžiu, jam padarė didžiulį įspūdį, kaip ir man. O, dabar va, žiūrėjau, dar tas Vaderis rodo. Yeah, mano mėgstamiausias bičias. Neprimena Mr. X. Aha. Primena. O dabar yra 23:05. 12 valandų nakties. Tai vienas iš sunkiausių dalykų, kas yra išlaukti iki tos 12 ar 1 valandos, kur Maskas eina taip vėlai miegoti. Prie kompo pasėdėti, knygą paskaityti, dar kažką šiandien jau senai miega. Įprastai iš jų tokiu metu būčiau apie 3 valandas miegojęs. Bet nieko, šiandien išlaukiau. Dabar 12 valanda, dar pusvalandis. Ir eisiu miegoti, kad būtų taip kaip pas Maską. 6:30, 5, 6 arba 6:30 valandos miego. Ir pažiūrėsiu, kaip jausiuosi rytoj. Jau miega. Žiūrėkit, Maskas yra tikras genijus. Programuoti jisai pradėjo 10 metų. 12 metų sukūrė savo žaidimą pirmą, suprogramavo ir pardavė jį už 500 pinigų. PayPal'ą jisai įkūrė, būdamas 28 metų amžiaus, nu ir aišku, jau būdamas milijonierius. Tai koks jo yra IQ, man pačiam įdomu. Pasirodo, Masko IQ yra apie 150-155. Elonas Maskas yra iš tokių genijų, kurie sugebėjo realizuoti savo potencialą, nes yra daug savęs nerealizavusių genijų, kurie yra protingi žmonės, bet mirė skurde, nesugebėjo to padaryti. Jisai yra ne tik tai intelektualus ir protingas, bet yra ir verslo genijus. Su savais, kaip sakant, ypatumais, tai pavadinkim, bet jisai sugebėjo, turi tą galimybę realizuoti savo žinias, motivuoti, kviepti žmones, ne vienareikšmę asmenybę. Nors jo gyvenimas atrodo toks kaip ir niekom labai neišsiskiriantis, rezultatai tik tai įspūdingi, bet tai yra turbūt kombinacija jo mąstymo, jo intelekto ir jo vizijos, nes versle labai svarbu turėti viziją. Maskas iškėlė savo viziją, yra iškelti žmonės į kosmosą, iškeliauti į Marsą, ar net už Saulės sistemos ribų. Tikėkimės, kad mes toje vizijoje dalyvausim ir aišku, kad žmonija nesusinaikins iki to laiko, kol jisai perkels mūsų kitas planetas. Elonas Maskas labai mėgsta žaisti vaizdo žaidimus. Kai jisai yra pasakęs, žudydamas demonus vaizdo žaidime, nuraminu demonus savo galvoje. Killing the demons in a video game calms the demons in my mind. Jo vienas iš mėgstamiausių žaidimų yra Diablo. Ir kaip sutapo taip, kad aš žiauriai mėgstu Diablo žaisti. Per šias kalėdas Elonas Maskas 14 valandų pražaidė Diablo. Tai labai smagas kalėdas jam buvo. Christmas Eve I spent 17 hours on Diablo. Nu, aš per kalėdas kai ką kitą veikiau, bet Diablo kartais pažaidžiu. Tai va dabar, jisai žaidžia ant sunkiaus levelio, aš esu įsijungęs master, kietą lygį pasiekęs, tai žodžiu, ant master levelio žaidžiu. Ir pas mane yra herojai, turiu 70 lygį pasiekęs, angelas mano Nikas, nu čia žmona irgi kartais pažaidžia. Ir mano herojas yra šamanas, vienuolis irgi neblogai, blema gerai ten varo, su šamanu tai nerealiai mane einasi. Kartais užsižaidžiu, tai taip, kad, nu, blemba, sunku labai sustoti. Žaidžiu Diablo 3, jau visus ten lygius esu praėjęs. Būčiau žaidęs ir Diablo 4, bet makas, nu, nesuteikia tokios galimybės. Monstrus išsikvečiau, o pas mane sukrauta jau neblogai, yra neblogas lygis. Šitas tai geras, atrodo kaip bežionė, bet jis toks neblogas monstrukas. Gerai, varom. Einam pasikalbėti, gausim kažkokią užduotėlę. Taip, laba diena. Oh my god, šitas tai geras. Vai mano šunis, mane dubasina. Ai, šitos reikia nukalti, atsimenu, nes jie juoda energija tempia, tai žodžiu reikia sudubasinti. Nieko nebijau, eina šakutės, mes jį tuoj imobilizuosim. O, viskas, monstrą užlinkiau. Imperius, reik pabazarinti. Mano brolis, jo, žinau, aš tos brolius suračiu. Tuoj mes tą brolį sutvarkysim. Tai žodžiu, ne 14 valandų, ne 16, aš esu žaidęs ir parom, kaip PlayStation esu pasiėmęs irgi varęs juodai Star Warsus, ten dar kažkokius žaidimus, kur, nu, žiauriai patinka. Tai Diablo tai yra vienas iš mano pačių mėgstamiausių žaidimų. Aišku, seniau dar žaisdavau strateginius, labai daug strateginių žaidimų, tai esu visus StarCraftus, WarCraftus, visus praėjęs, kiek tik tai egzistuoja. Kompiuteriniai žaidimai tikrai padeda labai gerai išvalyti tas smegenis, pailsinti, pačilinti, perkrauti, tai yra tiesiog pabūti dabarties momente, nes darbe labai užsikrauni pastoviai tos gyvenimo iššūkiais, problemos ir taip toliau. Ja, bet svarbiausia yra neužsižaisti, žaisti arba laisvalaikio, arba tada, kada jau baterija sėda, nori perkrauti mintis, tik tai labai svarbu laiką paskirstyti. Viskas, einam darbuotis, reik dirbti.
A few moments later. Auksas gerai. Pigėti. Tenka eiti pešiomis. Kodėl pešiomis? Nes užsimano vaikas eit pešiom ir viskas. Ir nieko nepadarys. O Amerikoje vargu ar pešiom pavaikščiotum. Nes tenais, kiek man teko pačiam būti, net šaligatvių dažniausiai nėra. Na ką, pavažiuojam? Pavažiuoja va taip pat. Jausmas, kad galima nualpti. Taip, o dabar savo niekur neskubant. Va, čia atsargiai, čia yra perėjos. Lekiam. Greitis yra ne tiesiog. Eina, peklant. Tai žodžiu, Elonas Muskas būtent su tokiu modeliu ir važinėja, su performansu, čia yra dvigubai greičiau, sigazuoja negu įprastas modelis ir nu čia yra skirtumas nerealus, dabar žiūrėkim, aišku, negalim greičiau viršyti miestę, tai mes ir neviršysim. O viskas, 50 ir beveik neviršėm, galim sakyti. Mano Lexusas važiuoja geriau, ramiai, užtikrintai, niekur neskubant. Ble, čia ne Teslas apžvalga, jo kalamana. Tai šiaip man įdomu, aš dabar parodžiau posakį pagal kelių eismo taisyklės, aš privalau žiūrėti į veidrodėlį. Bet čia man yra kamera. Tai man žiūrėti kamerą ar į veidrodėlį, tai aš pažeidžiu taisyklės ar ne. O čia klausimas yra. Gal kas žinot, hybridę pasidalinkit. Tu važiuoji. Toks kaifus, kaip traukas. Tai įsikyvai, ale. Man repas ne mano muzika. Tai va, Lexusiukas, va čia tai mašina, va čia tai gražuolė. Kaip pas mane? Varom filmuoti intro. Elonas Muskas pietums nesuteikia didelės prasmės. Jisai ką randa ofise, tą ir valgo, nes daug dirba ir taip toliau. O aš valgysiu šiandien tai, ką man pagamino mano žmona. Į ofisą maistą aš nešuosiu visada. Arba pats pasigaminu, arba ką žmona pagamina. Kadangi pats dirbu su finansais, man yra labai svarbu ekonomiškai ir finansiškai pagristai valdyti savo pinigus. Jis valgo maistą labai greitai. Randa sušlamštą greitai, aš irgi esu labai mėgstu greitai valgyti kaip ir jisai. Tai pasižiūrėsim, ar man pasiseks kaip ir jam per 5 minutės suvalgyti vat visą šitą grožį. Na va. Užtrukau 4 minutės 18 sekundžių. Nu, žiauriai skaniai žmona padarė. Jeigu ir tu valgai taip pat šaltibarščius su kotletu ir bulvėmis, tai spausk like. Jeigu ne, jeigu tavo regione kitaip valgo, tada spausk subscribe mygtukus. Tu filmuoji? Eina, ačiū. Blema, jau beveik savaitę praėjo. Nu, šakia, aš nežinau, kaip jis ten tiek miega, bet man tai trūksta miego. Pirmo nakties nueiti ir keltis anksti ryti. Tai gerai, kad tokia sopkutė yra biškai, galima taip pakristi biškai, pamėgoti. Power napas. Muskas kažkoks monstras yra į kanačius. Visio, leisk pamėgoti. O šiandien mes mėgosim. Šiandien paskutinė diena, iššūkis baigtas. Jeigu rimtai, Hybridė, tai buvo nelabai paprasta, nes man reikėjo visiškai pakeisti savo grafiką. Dirbti iki 10 vakaro, tai man čia buvo koma. Žodžiu, bet kas patiko man labiausiai? Vėl sugrįžti prie Diablo žaidimo. O tas tai buvo nerealiai. Buvau užmiršęs, pakėliau 2 levelius. Diablo tai man buvo kažkas tai nerealaus. Kas dar patiko, pasivažinėti su Tesla. Niekaip nepalyginsi su mano Lexusu. Mano Lexus geriau, bet Tesla kokį turi rovimą iš vietos, tai kažkas tokio fantastiško nerealaus. Bet vieną dalyką, kurį aš tikrai supratau, kad tokiu tempu varyti, arti ir dirbti, nu aš ilgai negalėčiau. Greičiausiai turi jisai labai gilų viduje tikslą, dėl kurio jisai taip varo. Nors iš kitos pusės taip pagalvojau, jeigu aš per dieną uždirbčiau 350 milijonų, ne, ir galbūt atrodžiau kaip šitie džentelmenai, ir man būtų didžiulė motivacija taip varyti. Nežinau. Dabar tarp kitko Muską aplenkė Bezosas ką tik nesenai, tapo turtingiausiu žmogum, bet man atrodo jis per daug dėl to nepergyveno. Elonas Muskas išgeria 380 gramų kofeino per dieną. Pažiūrėjau internete, kad Cola Zero turi 34 gramus kofeino. Vat tiek jis išgeria per dieną Coca-Cola's. Aš negaliu tiek išgerti, tai man nepavyko padaryti to plano, kaip Elonas Muskas tiek skarbonkių išgerti. Aš bandžiau sąžininkai prisipažinsiu, stengiausi geriau, bet paskui jau buvo labai nebegeras. Šį čia mano visas tas vaisius, kur visas tas darbo rezultatas, kurį aš išgeriau per savaitę. Tai nėra gerai sveikatai. Sveikata yra ką, gamta sukūrė vandenį, tai gerkit vandenį tiesiog. Vandenukas, Hybridė.
Tai galvoju, po šito video parašysit savo komentarų, padėsit kokius 350 laikų, tai padarysiu gyvenimą kaip Bezosas savaitę. Nežinau, su Musku sunkiai buvo, bet gal su Bezosu gerai visai paeis, pasižiūrėsiu, koks jo režimas. Parašykit hebra komentaruose, kokių challenge'ų norėtumėt, kad aš padaryčiau. Gyvent kaip Andrew Hubermanas pasidaryti rutiną, periodinis badavimas ten mėno. Parašykit, man šiaip įdomu, aš esu pasiruošęs padaryti kažkokių smagių, įdomių challenge'ų ir tiesiog pasidalinti su jumis, kas jum aktualu, kas jum įdomu. Gerai, chebrite. Iki pasimatymo. Iki.